Norai pildosi. 5 savaitė. Kaip greit eina laikas. Tie, kas darėt visas 5 savaitės technikas, parašykit komentaruose, aš dariu visas 5 savaitės. Parašykit, kokius gavote rezultatus. Tie, kurie nedarėt, jeigu nori daryti, aprašyme yra video nuorodos, kaip ir ką reikia daryti. Kitaip atveju patys kalti, jeigu nenorit nieko šiandien gyvenime keisti. Perinam prie šios savaitės technikos, panaudosim kognityvinės psichologijos, labai pratingas žodis, porą terminų. Čia faktas ar nuomonė. Visą laiką jau kažką tai apie save norit ką nors savo pasakyti negero, iškart klausėt. Čia faktas ar nuomonė. Nu, pavyzdžiui, aš sakau, aš geriausias visų laikų keliautojas. Čia faktas ar nuomonė. Be abejo, kad tai yra nuomonė. Nesvarbu, kad aš aplankęs daugiau nei 100 šalių, bet nedalyvau jokiuose konkursuose, turnyruose, nežinau, jokių ten reitingų ar balų, kurie nustato tenai geriausias, blogiausias ar antras geriausias ar kažkoks tai keliautojas. Čia paprasčiausiai yra mano nuomonė. Jeigu kita informacija, pas man mašina turinti 200 arklio jėgų motorą. Čia faktas ar nuomonė? Taip, čia yra faktas, nes tai yra parašyta gaminto techniniai dokumentacijoje. Taip pat kiekvieną kartą jau kažką tai galvojate apie save, iškart pagalvojat, kas tai yra faktas ar nuomonė. Dabar, ką daryti, jeigu tai yra faktas? Su faktu galima dirbti. Pavyzdžiui, nesusivaldžiau tam tikroj situacijoje. Tai faktas ar nuomonė? Taip, tai aš nesusivaldžiau. Buvo situacija, kurios nesuvaldžiau, tai reiškia faktas. Su faktu galima dirbti. Galim paimti situaciją, kurią susivaldžiau, paanalizuoti, ką ir kaip dariau ir ką reikėtų pakeisti mano veikloj, mano gyvenime ir kažkur, kad kitą kartą pakliuvęs į šitą situaciją, aš ją galėčiau suvaldyti. Į nuomonę nereikia kreipti dėmesio. Ypatingai jau kažkas tai jūsų atžvilgiu, kažką tai sako tas, kas jums nepatinka, ar jūs patys apie save pagalvojat, kažką tai tokio negero, nekreipkit dėmesio. Tu dabar savaitės bėgi, geriau likusią viso gyvenimo bėgi, jau kažkas kažką sako, arba jūs kažką pagalvojot, ne pačio geriausio, iškart klausit. Tai faktas ar nuomonė? Jeigu tai, ta prasme, nuomonė, tai eikis velniofis savo nuomonėm, netgi ir tu pats. Jeigu faktas, ką aš galiu padaryti? Praėjo 5 savaitės. Pagal idėją pas man yra dar, o dabar sako, šiton kupriniai visokiausių kitų technikų. Jeigu norit eiti toliau ir gauti tokių paprastų elementarių kasdienių technikų, rašykit, pratęsim šitą iššūkį. Jeigu užtenka, tai užtenka, mielieji. Ir jeigu skaitot, kad tai technikos buvo, kurios padėjo jūsų gyvenime, pasidalinkit su taip žmonėm, kurie skaitot, kad yra verti. Ypatingai tai yra jūsų aplinka, kuri formuoja irgi jūs. Jeigu nori, kad jinai kartu su jumis sėdėtų į priekį, tą dalyką rekomenduojama padaryti. O šiaip jūs žinot, kas jūsų laukia jūsų gyvenimuose. Arba ne, patys sprendžiat. Bet kokiu atveju, tu nuostabus. Tu nuostabus.